Taro kortų būrimas tau, jeigu tu atsidūrei čia ir dabar, o kortas kalba apie tai, kad žmogus išėjo iš tavo gyvenimą, tai vyras greičiausiai pabėgo nuo tavęs, taip apsisuko. Nusivylimo labai daug buvo, skriaudė jis tave, nuskriaudė. Taip, galbūt šiai dienai tu stovi dabar tokia palikta ir nežinai, o kokį tą sekantį žingsnį tau padaryti, taip? O ką daryti tau toliau? Iliuzijų labai daug tavo gyvenime buvo. Greičiausiai tave apgaudinėjo, o tu nežinojai, kad daug apgaulių yra tavo gyvenime, taip? Ir žinai kiek? Galbūt jau arba 7 metus, arba 7 mėnesius. Ir tų žmonių pirmą raidė vardo prasideda nuo raidės galbūt N, O, arba L. Labai panašu. Dabar žiūrėk, o ko tu norėjai? Tu norėjai juk. Žiūrėk, tu tikėjaisi, kad kažkaip savaime viskas išsispręs. Tu tikėjaisi fortūnos, laimės, džiaugsmą. Taip, tu vis tingėjaisi kažkaip įtikti šitiems žmonėms. Tu galvoji, kad viskas kažkaip savaime ir pasibaigs. Taip. Ir tau nereikės dėti kažkokių pastangų. Tu norėjai meilės, bet ta meilė, važiuok, tu norėjai meilės, bet ta meilė nusisuko nuo tavęs. Tai buvo ganėtinai tokia pamoka tau. Ar tu tikrai, dabar pasakyk savo, ar tu tikrai kažką supratai per šitą pamoką savo? Ar tikrai? Nes tai yra pamoka ir dar visko gali būti. Dar, kaip sakant, žinai, bet su šituo žmogumi, su šituo vyru dar pabaigos nėra. Ta prasme, aš nesakau, kad jis grįž. Aš sakau, kad čia kaip pamoka tau. Ar tu suprasi, kokia čia pamoka tau? Jeigu suprasi, arba kai suprasi, jeigu nežinai ir aplamai neįsivaizduoji, kas tai per pamoka galėtų būti, rašyk man asmeninę žinutę. Ir mes užklaupsim per Taro kortų prizmę, kad tau daugiau nekentėti. Ir kad tave neskriaustų tie žmonės daugiau, neskriaudikų daug ir dar gali būti jų daugiau tavo gyvenime. Ir mes užklaupsim Taro kortų, kas tai kaip, kokia tai tavo pamoka gyvenime. Kaip tau pasielgti, ką padaryti, kad, žinai kaip, kitą kartą tą pamoką įsisavinti. Ir daugiau tokių klaidų nebūtų tavo gyvenime. O jeigu nori apsisaugoti nuo nereikalingų tau žmonių, mano puslapyje elana.lt skiltyje amuletai, amuletas stiprus tau, bet kurį rinkis visi stiprus ir veikiantis.